Sveiki, aš esu Jokūbas iš fiber.com ir šiandien turiu Lenovo E14 kompiuterį. Tai reikia suprasti, kad E serija yra žemiausia ir pigiausia iš visų verslo kompiuterių, kalbu apie Lenovo, ir visgi kai kurie kompromisai tikrai jaučiasi. Tai dabar pagrindiniai pliusai bei minusai. Tai visų pirma, kadangi yra ThinkPad'as, surinkimo kokybė tikrai yra gera. Galbūt jis nėra toks tvirtas kaip aukštesnės klasės modeliai, bet bendrai tikrai pasitikėti jo surinkimo kokybę galima. Antras pliusas, turbūt net nereikia spėti, klaviatūra. Visada geriu ThinkPad'o klaviatūrą ir šis kompiuteris nėra išimtis. Dar vienas pliusas - ergonomika. Labai patogu ši nesvystanti juostelė, patogu, kad piršto atrakinimas yra ant įjungimo ir bendrai malonu, kad visgi dauguma gamintojų jau perėna ant šio sprendimo, o daugiau turbūt yra vien tik minusai. Pirmas minusas. Nors ir surinkimo kokybė yra aukšta, pats korpusas netrodo labai tvirtas. Lankstosi tvirtai, bet padaužius jaučiasi, kad čia turbūt plasmasė ir kaina daro savo. Antras minusas, galiu net nesakyti, parodyti. Matote ekraną? Kažkada turėjau Lenovo T440 kompiuterį, prieš turbūt kokius 5 metus. Ir jeigu nufotografuočiau šio kompiuterio tik viršų, turbūt galėtumėt pagalvoti, kad tai tas pats kompiuteris, nors praėjo jau daug metų. Tai bendrai kalbant, dėl šio kompiuterio vietos rinkoje nesu tikras. Aš suprantu, kad jeigu reikia verslo kompiuterio ir kuo pigiau, tai turbūt vienintelis variantas, bet tokiame kainos rėžyje nelabai suprantu verslo kompiuterio pirkimo prasmę. Nes visi pliusai, kuriuos gaunate, tai yra aukštesnė surinkimo kokybė ir taip toliau, čia jos nėra. Na, nebent reikia dėl saugumo reikalavimų. Bet šiaip nežinau, ar tikrai galiu rekomenduoti.